Mielos damos, su jumis sveikinasi naujienų portalo jūsų Panevėžys vyrai. Sveikiname jus su tarptautinė moterų diena. Nenustokite spindėti, šypsotis, klestėti ir būti nepakartojamos. Lai ši diena jums būna kupina laimingų akimirkų. Taip pat norime padėkoti ir partneriui Proginiai žiedai už padovanotus gėlių žiedus ir galimybę sukurti šypseną jūsų veide. Dienraščio. Tradiciškai teiksim jums vieną tulpę. Ačiū. Dar pasakykit trumpai, kaip ko reikia, kad moteris išliktų stipri visą gyvenimą? Kokia to paslaptis būtų? Tokia stipri moteris, energinga, išmananti įstatymus galbūt ar dar ką. O jūs jaučiate stipri? Jaučiuosi. Labai gerai, tai sveikinu dar kartą. Kažkur tai gal įsidėsit. Tradiciškai įteiksim nuo jūsų Panevėžys. Taip, viskas tvarkuoja. Sakykit, laiminga diena šiandien. Man tokia šiandien laiminga diena, aš dabar einu išskiepus. Labai gerai. Jaunystės rūbą restauruos, kur mano buvo darytis ir aš dabar buvau padaręs plėdą, dabar radau meistrę. Aš labai patenkinta. O dar vyrai man tokie gražūs. Sakykit, kokia to paslaptis, kaip išlikti moteriai stipriai viso gyvenimo, ko reikia? Mylėti tėvynę. Beprotiškai. O pati jaučiate stipriai užtikrintą savim? Ir dar kaip. Labai gerai. Tik bijau šautuvą ir kraujų. Na tai sveikinu dar kartą jūs. Ačiū. Labai gerai. Sveikinam jūs su kovo 8-ąją tarptautinę moteris dieną ir linkim visą geriau pasiekmės ir gražių akimirkų. Sveiki, norėtume jūs tradiciškai pasveikinti su tarptautinę moteris dieną kovo 8-ąją. Linkim labai. Stiprybės ir tikimės, kad išliksit stipri. Sveiki, tradiciškai norėtume jūs pasveikinti su tarptautinę kovo 8-osios dieną moteris dieną. Malonu. Linkim jums stiprybės, sėkmės. Sveiki, jūs tradiciškai nori pasveikinti naujienų portalą jūs Panevėžys su tarptautinę moteris dieną. Ačiū labai. Sveikinam. Ačiū. Linkėjimai nuo naujienų portalo jūsų Panevėžys ir kaip tradicija mes norim jūs pasveikinti ir jūsų draugę su kovo 8-ąją. Ačiū. Moters diena. Sveikinam. Na ir jums. Ačiū. Malonu. Ačiū jums. Sveikinam. Sveiki. Naujienų portalas jūsų Panevėžys nori jūs pasveikinti tradiciškai su kovo 8-ąją tarptautinę moters dieną. Sveiku. Sveikinam jūs. Ačiū. Ir linkim sėkmės. Ačiū. Tradiciškai norim jūs pasveikinti nuo naujienų portalo jūsų Panevėžys su kovo 8-ąją moters diena. Ačiū. Išlikit stipri ir savim pasitinkim. Ačiū. Sveiki, naujienų portalas jūsų Panevėžys sveikina jūsų tarptautinę moters dieną kovo 8-ąją. Linkim išlikti stipriai ir savim pasitinkinčiai. Dėkui jums. Naujienų portalas jūsų Panevėžys nori tradiciškai pasveikinti su kovo 8-ąją moters dieną. Išlikit spindinčios, pasitikinčios savim ir gražios. Labai. Linkim sėkmės. Spindėkit, švitėkit, pasitikėkit savim ir būkit nepakartojamas. Portalas jūsų Panevėžys tradiciškai sveikina jūs su kovo 8-ąją. Išlikit tokia laiminga. Ačiū. Portalas jūsų Panevėžys jūs tradiciškai sveikina su moters diena. Linkiu
linkim pačių geriausių akimirkų. Išlikiu tokia žavinga, kaip visada. Ką pat žavinga, viskas tokia gerai. Aštuntąją. Ačiū. Prašau. Čia dvi, gal po vieną. Čia jum taip, taip, taip. Ačiū. Sveikina jūsų kovo 8-ąją moteris diena. Naujienų portalas jūsų Panevėžys sveikina su tarptautinė moteris diena kovo 8-ąją. Prašau. Ačiū. Nesustokit čipsotis visas. Va, jūsų Panevėžys sveikina su kovo 8-ąją moteris diena. Linkim išlikti tokiai pat žavingai visą gyvenimą. Tarptautinė moteris diena linkim išlikti tokiai pat žavingai. Su tarptautinė moteris diena kovo 8-ąją. Aš nespėjau. Sveiki, naujienų portalas jūsų Panevėžys sveikina su... Sveiki, naujienų portalas jūsų Panevėžys sveikina su tarptautinė moteris diena kovo 8-ąją. Sveikinam ir kiekvieną įteikiam po tulpę. Sveikinu. Sėkmės jums. Ačiū. Linkim sėkmės. Pas jūsų Panevėžys nori jūs pasveikinti su tarptautinė moteris diena kovo 8-ąją. Sėkmės jums. Ir kaip simbolį įteik kiekvienai po tulpę. Ačiū labai smagu. Linkim smegės kiekvienai po tulpę. Ačiū. Spindėkit, išlikit žavingos ir nepakartojam. Ir kovo 8-ąją. Linkim sėkmės. Jonų portalui. Dėkui jums. Dėkui. Kad esat kiekvienai po tulpę, kuris simbolizuoja jūsų visų grožį. Ačiū. Čia. Aš nesuprantu. Labai ačiū už gėlį. O, labai gerai.